Šeštadienio naktį ciklonas pamažu ims trauktis, tačiau vis dar pateksime į jo pietvakarinį kraštą. Daug kur numatomas negausus ir trumpas lietus. Dieną per mūsų šalį praslinks atmosferos frontas. Dangų dengs tankesni debesys, bet skaisti saulė gana dažnai pro juos prasiskverbs. Daug kur trumpai palis. Vėjas įgaus vakarų, šiaurės vakarų kryptį ir bus smarkus. Artimiausią naktį Alytuje, Kaune ir Vilniuje bus 7, Klaipėdoje 8 laipsniai šilumos. Šeštadienio dieną Alytuje ir Vilniuje numatoma 14, Kaune 15, Klaipėdoje 11 laipsnių šiluma.